galėjo būti iš tikrųjų geriau. Nesu labai patenkinta savo laiku. Pačio plaukimo irgi aš esu šiek tiek nusvylusi, tai gan prastokai, bet noriu išlikti pozityvi ir kauptis 50 metrų krūtiniai ir ką galiu pasakyti. Kaip buvo, tai buvo. Tiesą sakant, stengsiu tiesiog padaryti savo geriausią rezultatą, nes nebus mano siekis kažkam revanšuoti, tiesiog noriu šiek tiek geriau jaustis pabaigęs tą 50 metrų negu daugiau čia dabar. O šiaip tai iš tikrųjų visas dėmesys bus skirtas kitam sezonui ir kitais metais olimpiada, tai nesu labai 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 nusivylus. Šiek tiek apnaudu ir tiek. Stengiausi nežiūrėti iš tikrųjų, nors jau ant paskutinių kilometrų jau mačiau, kad artėja. Tiesiog meldžiausi, kad nesustočiau, nes iš tikrųjų kažkaip labai sunkus paskutiniai metrai buvo. Aišku, ar manai, ar padarė kokių klaidų? Žinoma, tiesiog dabar sunku pasakyti, bet manau gal tiesiog per daug buvau, kaip visai, susijaunęs gal. Nežinau, bet neišėjo taip baigti, kaip norėjau.